Lietuvos krepšinio lygos tiesioginių transliacijų komanda pradeda šią tiesioginę transliaciją iš Pasvalio su nuoširdžiausiais sveikinimais visiems 27-ojo nepriklausomos Lietuvos gimtadienio proga Stepu Babrausku, Osvaldu Olisevičiumi bei Andrejumi Agafonovu, žaidęs Vengrijoje Pakšo Atomeromų krepšinio klube, iš kurio ir atvyko. Išėlių ekipo, o čia Koriniuko, koks dėjimas iš viršaus! Ištisa sąrašą tų žaidėjų, kurie sezoną pradėjo ar vienu sezono metu. Rungtynėse atsavaldomas Biržų klubui bandė sumušti teisėją Klaipėdoje Lietuvos krikščioniškojo koledžo arenoje. Aš jų perinai varžovo aikštės pusė, čia Balašovas atgal Olisevičiui ir Olisevičius smeigia tritaškį. Prasidėjęs pirmasis ketvirtis dabar kiek mažina būtent rezultatyvumo tempus. Kovotų kamuolių vidurkį yra šeštas visoje Lietuvos krepšinio lygoje. Žabas, Polas Hilas, dar du puolime atkovoti kamuoliai vienos atakos metu. Hilas po driblingo, taškų pelnyti nepavyksta, o matydamas, kaip stringa ekipos atakos ir kaip nepavyksta susikurti progų. Dar viena Pasvalio ataka, Derikas Lau. Gražiai prasprūsa tarp dviejų varžovų ir įsirašo rezultatyvų perdavimą Derikas Lau. Kelys. Jo reidas ir gražus Žydrūno kelio prasiveržimas iki vienženklio, iki ilgosios pertraukos. At nuotaika ir atmosfera būtų netokia ir bloga. Polas Hilas. Gražiai įmestas kamuolys Koriniukui, bet čia dviejų ukrainiečių dvikovoje Andrejus Agafonovas baudžia Vladislavą Koriniuką. Dar kartą Koriniukas prieš Agafonovą, dviguba gynyba. Lekūnas arčiau krepšio ir kamuolys. Atsilikimo Polas Hilas prameta iš toli, dar kartą toli atšoka kamuolys ir Polas Hilas. Ir čia kovo 11-osios šventė įgauna kovingą atspalvį tiesa Olisevičius. Saulės miesto ekipoje. 7 taškai skiria komandas, kelio perdavimas Martynas Echodas. Išlaiko kontrolę, Balašovo gražus perdavimas, štai taip, suvaikšto kamuolys atakos metu ir Babrauskas. Arčiau krepšio, čia perdavimas keliui, kelys sudėtingas ir netaiklus, jo metimas pats atkoja kamuolį, pats pelno taškus Žydrūnas Kelys. Tą kartą prameta Karolis Babrauskas, bet šį kartą pats nusiema kamuolį, meta iš toli ir pataiko. Nepavyksta kamuolio sugrybyti Koriniukui, greita ataka. Olisevičius Žabui, 2 taškai su pražanga. Ir dar negalime pasakyti, kuri komanda laimės. Hilo, labai gražus judesys. Koriniukas intynio, o nepavyksta pataikyti iš po krepšio Donatui Sabeckiui. Čia greita ataka, Tamulis. Tačiau to padaryti nepavyksta ir 85-74 yra galutinis. Rungtynių rezultatas 11 taškų skirtumų. Pieno žvaigždės iškovoja 11-ąją pergalę kovo 11-ąją dieną čia Pasvalyje.